užsisakiau fotosesiją. Pasirina Belenienė. Tikslas buvo nusifotografuoti daugiau vyresnių šuniukų veislių, nes visi galvoja, kad aš siuvu tik tais vestukams. Tai va, pasikviečiau draugų gražių. Fotosesijoje dalyvavo kolegė su savo besingeriu, vardu Leris, kaip tik matot, pozuoja. Kitas modeliukas, pinčeriukas, mano kitos draugės, vardu Tutis. Labai mielas ir labai paklusnus ir mielas modeliukas. Bet mano mes jį praminim. Ir dar dvi žvaigždės, gana reta veislė Lietuvoje, border terjeris. Sabi ir Daibi, nuostabios modelytės, tikrai, va čia su šeimininkė mokina pozuoja, cacą moka daryti. Mūsų fotografė Irina Belenienė, tikrai labai patinka mums su ja dirbti. Labai paprasta, tiesiog pasakau, ko noriu ir man viską padaro ir toliau lieka tik tais išsirinkti ir susidėti internetą. Irina galima rasti va, Facebook'e į Belenienę. Irina Belenienė fotografė. Jis tikrai nėra tik šuniukų fotografė. Man labai pasisekė, kad nesutinka su manim dirbti. Labai gražias nuotraukas dar superinės. Tai va. Kai jinai padaro fotosesiją, atsiunčia man vat kalną nuotraukų, kad išsirinkčiau, kurias jinai pakoreguos, sutvarkys ir padarys tinkamas mano visai spaudai, socialiniai medijai, puslapiui, katalogams. Nuotraukų tikrai labai daug, kadangi man dar labai sunkiai sekasi su planavimu, tai aš maždaug primetu, ką noriu nufotografuoti, pasirinku rūbus tam ir lekiam fotkintis. Bet iš tikrųjų, idealu būtų, jeigu aš taip daryčiau, planelį pasidaryčiau prieš tai. Bet kadangi prieš tai dar nemoku planuotis, tai pasidariu planelį po fotosesijos. Nes susirašiau savo modelius, tai yra border terjeris, besingeris Leris ir pinčeriukas Tutis. Pasižymėjau, kokius drabužius pozavo kiekvienas. Kadangi border terjeris buvo tai viena, tai abi, tai dar pasižymėjau ir šitą. Ir svarbiausi punktai, kas man yra svarbu, kad turėčiau ką įsidėti savo katalogus ir puslapius, tai kad rūbas būtų iš priekio, iš šono, iš nugaros ir dar jeigu kažkokius triukus atliko, tai ar tai katalogą įsidėsiu, ar kažkurį socialinį mediją. Tai va, dabar pasidariu tokią lentelę, bent jau nuotraukų atsirinkimui, bet reikėtų tokią lentelę daryti prieš fotosesiją. Tada būtų labai paprasta. Tiek ramiai laukčiau fotosesijos, nes tiesiog susižymėčiau, kas nufotografuota, kas nenufotografuota. Tiek ir po fotosesijos būtų paprasta atsirinkinėti nuotraukas. Nieko, niekas negimė mokėdamas, tai dabar vat atsidariusi aš tą lentelę, pasižymiu, ką atsirinkau, kad nes nuotraukų yra labai daug ir daug yra panašių. Tiek daug man nereikia, tai aš tik išsirinksiu, kurias gražiausias. Ir kurios man tinka pagal planelį, tai kad būtų iš priekio, iš šono, iš nugaros. Ir nebent kokia įdomesnė nuotraukytė. O, tai gražuolis Tutis. Jį pasirinkau. Aš susiširdėliuoju visas šitas nuotraukas. Dar neatsirinkau tikrai, bet parodysiu, kaip tai vyksta. Gal kas nesu turėjo fotosesijos. Tada dar persižiūriu atsirinktas nuotraukas. Man dabar jau turiu 57, nors dar tik dalį peržiūrėjau. Tada dar kartą pereinu per atsirinktas nuotraukas. Dar kartą pasižiūriu, ar tikrai yra viskas iš priekio, iš šono,
O čia turiu dvi vienodas iš šono, tai reikės pasirinkti, kuri man labiau patinka. Ir iš nugaros. Su šeimininkė nuotraukos duosiu pačiai šeimininkai išsirinkti, tai visas paėmiu. Va čia vėl atsirinkau dvi vienodas. Tai vieną turėsiu išmesti. Nes tikslo dvi vienodų nėra. Čia vėl tas pats. Ir va taip vyksta. Leris toks ir leris toks. Kadangi dalyvavo mano draugų šuniukai, tai aš dar duosiu jiems patiems atsirinkti, nes jie geriau žino, kaip pagal veislę turi atrodyti. Visi nori, kad šuniukai atrodytų kuo gražiau. Tai duosim dar jiems patiems išsirinkti. Tai va, aš einu atrinkinėti nuotraukų. Laukit naujienų.